šiandien kontroliavome rungtynės, neblogai susitvarkėme. Tas mikro dvikovas, viens prieš vieną, kažkas tai per daug taškų neįmetė ir su centrais daugmaž apsitvarkėme ir gerai dengėme jų lyderius, ypač Vašingtoną ir Niukirką. Kažkaip jie tą savo vidurkį neįmetė mum. Du prieš du situacijose, kažkurio tai momentu per rungtynės, biškai buvom įkritę į duobę, neatsirinkome kaip dengtis, Stepautu, kuris paskutinis, paskui sutvarkėm tą vietą ir kaip ir gydymą normaliai toliau žaidėm. O polime, šiandien buvo komandinis žaidimas, 25 rezultatyvus perdavimai, 6 žaidėjai daugiau kaip 10 taškų įmetė, tai rodė komandinį žaidimą. Aišku, buvom kažkiek šviežesni, greičiau bėgo, matės, kad turim daugiau energijos šiai dieną. Artiomo tas išėjimas nuo pat pirmųjų rungtynių minučių, panašu, kad davė tokį labai teigiamą impulsą, jau per porą minučių viršio savo vidurkį. Čia ir buvo toks planas viską virs per jį pradžioje? Planas pirmą ataką pabandėm, kad jis sužaistų viens prieš vieną. Ten iš tokio derinio turim iš greičio. Jam pavyko, gerai apžaidė. Antrą ataką taip pat gavo gerą perdavimą. Aišku, kai žaidėjas gerai pradeda, tai tokį postumį impulsą gauna visom rungtynėm ir gerai atsivėjo šiandien ir gynyboje, ir polime naudingai žaidė. Ignas Vaitkus šiame sezone toks ne visai stabilus žaidėjas, atrodo, buvo rungtynių ir prastų, šiandieną geriausias jo sezono rungtynės. Kas galbūt trukdė Ignui stabiliai visą sezoną tokią formą demonstruoti? Nu, ta forma vis tiek stabili nebūna visą sezoną, tai vienas, o antras Vaitkus, kaip ir man berosi, gal vienas rungtynės tik tai praleido, kaip prie mūsų traumų, prie mūsų ten žaidėjų sirgimų, jam jisai kokį 30 minučių turbūt vidutiniškai turi, nėra jam lengva tiek žaisti, aišku, kartais pavargsta, ne tas jau žaidimas, bet su tokiais dažnesniais skaitimas, kaip šiandien, vat, mes turėjome jau rotaciją pagaliau šiai dienai, duodi pailsėti ten kelias minutės, išeina, nes turim galimybių šiandien duoti pailsėti. Ir šiandien žaidimą pajautė savo ir gerai ir pacentravo, kur reikėjo, gerai atmetė ir prasiveržimai agresyvus buvo. O taip visą sezoną metu visiems tos kažkokios tai dabelės būna, bet sakau, čia pagrindė tas laikas žaidimo gal šiek tiek per didelis būdavo. Jūsų kolega akcentavo, kad na, jiems tai rungtynės buvo dėl 10 vietos. Ar jūs žiūrėjote šias rungtynės taip, kad čia kova dėl tos pozicijos ar tiesiog kaip eilinės rungtynės? Na šiaip tai aišku žiūriu, tą situaciją matai, bet pas mus tos kiekvienos rungtynės, tam pradedant, žaidėm su Kėdainės, kaip ir pralaimėti negalim, nes vejasi tos dvi komandos, dvi rungtynės su Prienai žaidėm, taip pat pralaimėti negalim, bet mes šitas visas kertinės rungtynės, Prienai, ten Kėdainiai, dabar Gargždai, mes laimėjom, kad ir kokioj ten blogoj situacijoj buvom kartais susidėtim, bet mes pasijėmėm šitas rungtynės. Ką galiu pasakyti? Blogai. Iš tikrųjų labai blogai, nes nežinau, nei jie ten kažką žaidė, kažką tai stebuklingo, bet ką mes žaidėm, tai iš vis čia buvo, nežinau, nesusipratimas. Nežinau kodėl, aišku, čia mano darbas, didelis darbas, į žaidėjų galvas įlysti ir rungtynės su Kėdainiais, rungtynės su Prienais, rungtynės su Pasvaliu. Negaliu įlysti žaidėjų galvas ir motivuoti jų. Nereikia motivuoti, nu, užsimotivuojam prieš Uteną, užsimotivuojam prieš Vilkus, užsimotivuojam prieš Šiaulius. Prieš Jonavą nuvažiavę žaidžiam gerai, pralošiam ten dien taškais, griuvam, kaunamės, gaunam į galvas, viskas gerai. Nu, bet atvažiuojam su savo lygio komandom, nesuprantu. Pasimetam, nenorim žaisti, tas nenoro žaisti, nežinau. Tie prametimai iš pokrepšio, aš sakau, negaliu, nesusikalbėjimai, nenoras, nežinau, čia tikrai sunku šiandien. Labai jėgi krito tos kelinių pradžios, tiek pirmajame, tiek antrajame, tiek ir ketvirtajame kelinėje labai sunkiai įsibėgėjot puolime, kas tą galbūt lėmė? Pirmas kelinys, aišku, ten pradžia buvo tragedija, nepasiruošė visai. Visai, tokie atrodo, atvažiavom pasivaikščiot. Atrodo, kovo dėl 10 vietos, pasiimi pergalę, važiuoju namo 10. Bet, sakau, nežinau, atrodo, paskui grįžtam į rungtynės, vėl kėlinio pradžia. Iš pokrepšio neįmetam.
sprendimai prasti, atrodo, sakau, nežinau, sunku buvo lysti galvas, visą laiką kaliau per rungtynės, sakau, čia yra mūsų rungtynės, mes turim eiti tas rungtynės, kaip sakant, mirkris, kas gavosi. Pasvalys tikrai nemirė dėl tų rungtynių, kaip, sakykim, čia, kad kovojo dėl 10 vietos, čia mes iš tikrųjų, nežinau, sužaidėm NKL lygo rungtynės. Ir pabaigai laukia ilga kelionė namo, bet nesunku atspėti turbūt ką veiks ties metu, tai Žalgiris Barcelona. Kokias prognozės? Nu, labai tikim tuo Žalgiriu, iš tikrųjų, labai tikim. Norim tikrai, aš manau, bus kova, o to rezultato net nežinau, net nedrįstu spėlioti, bet manau, kad kova bus iki galo.